Sveiki visi, man labai malonu, kad jūs vėl kartu su Dėvyje. Šiandien mes gaminsime labai skanę pirklių mišrainį, kuri ne tik gražiai atrodo, bet dar yra ir labai soti. Šiai mišrainį pagaminti mums prireiks virtos kiaulienos. Kiaulieną galima pakeisti jautieną arba liežuviu. Pievagrybių. Vietoj pievagrybių galite naudoti ir kitokius grybus. Konservuotų žaliųjų žirnelių. Bet kokio kieto sūrio. Žalumynų. Gali būti krapai arba petražolė. Virtų morkų. Kietai virtų kiaušinių. Svogūnų. Marinuotų arba raugintų agurkų. Majonezo. Augalinio aliejaus. Pipiriukų ir druskytės. Pievagrybius ir svogūnus susipjaustome kubeliais ir apkepinsime augaliniame aliejuje, kol gražiai pagels. Majonezą mišrainėms aš gaminu pati. Kam įdomu nuorodas, kaip galime pagaminti patys įvairų majonezą, aš jums palikau video aprašymą. Taip pat jas dabar matote dešiniajame video kampe. Mėsytę taip pat susipjaustysime nedideliais kubeliais. Mėsą aš išviriau lengvai pasūdytame vandenyje su prieskoniais. Visus supjaustytus ir sutarkuotus produktus sudedame į atskirus indus, nes mišrainę reikės sluoksniuoti. Susismulkiname kietai išvirtus kiaušinius. Per tą laiką apkepė pievagrybiai su svogūnais. Štai taip gražiai jie atrodo. Dabar šiek tiek druskytės ir pipiriuko pagal skonį. Labai nepersūdome, nes majonezas taip pat su druska. Atskirai per stambę tarką susitarkuosime virtas morkas, kietą sūrį ir marinuotus agurkus. Agurkus raugiu ir marinuoju aš pati. Kaip skaniai užraugti agurkus arba pasigaminti marinuotų daržovių asorti, nuorodas aš jums palikau video aprašymą. Ir taip pat dabar jas matote dešiniajame video kampe. Produktai paruošti. Sluoksniuosime mišrainį. Šioje mišrainėje svarbu produkto eiliškumas. Į salotinės dugną dedame mėsytį ir šiek tiek majonezo. Majonezo nepadauginkite, nes mišrainė plauks majonezė. Dabar sudėsime marinuotus agurkus. Ir vėl majonezo tinklelis. Sekantis sluoksnis bus virtų morkyčių. Ir vėl šiek tiek majonezo. Dabar atėjo eilė apkepintiems pievagrybiams su svogūnais. Majonezas. Į mišrainę keliauja tarkuotas sūris. Ir šiek tiek majonezo. Konservuoti žalieji žirneliai. Ir majonezo šaukštelis.
Na, o mišrainės sluoksnius užbaigsime kietai virtais kiaušiniais. Šiek tiek majonezo ir žalumynais. Štai ir viskas. Paprasta, gražu, skanu ir labai sotu. Gero apetito. Sekančiame video gaminsime skanias, lengvas, gaives tuno salotas. Nepraleiskite naujų receptų prenumeruodami mano kanalą ir paspausdami varpelį. Jei gaminate kartu su manimi, laukiu jūsų komentarų, kaip jums tai pavyko. Ačiū, kad buvome kartu. Iki.